Pradedame knygos pristatymą. Šiandien kalbame apie Maiką Kviliną ir Džeimso Pandrėją knygą Kaip krikščionybė išgelbėjo civilizaciją ir turi gelbėti vėl. Intriguojantis pavadinimas. Ir šiandien su mumis du pašnekovai. Arkivyskupas Gintaras Grušas ir daktaras Vygantas Malinauskas, kuris yra VDU Teisės ir Teologijos fakulteto dėstytojas. Taip pat mes su mumis turime ir tokia iliustracija šiuo tupik prie arkivyskupo kojų, nes knygos autoriai yra rašę, kad Romos imperijoje, griūnančioje, morališkai griūnančioje Romos imperijoje, žmonės nebeturėjo vaikų. Vienas imperatorius Augustas net leido įstatymus ir apmokestidavo mokesčiais tuos, kurie neturėdavo vaikų, bet bažnyčios tėvai pastebėjo, bet jie augindavo įvairius plunksnuotus paukščius ir kitokius gyvūnus. Tai čia iliustracija apie šiuolaikinę kultūrą, kurioje mažai vaikų, bet daug gyvūnų. Tai sveikinam ir sesę čia dalyvaujančią. Tai pirmiausia, norėčiau paklausti mūsų šias dienos pagrindinį prelegentą, o ne šuns, kuo svarbi ši knyga? Manau, kad jau kaip ir davėt nuorodą, iš tikrųjų, kas darėsi Romos imperijos tekmeje, kartojasi nemažai mūsų dienomis. Mes kartais nepastebėm, mums atrodo, kad gyvenimas eina tik tai į priekį ir tik tai tobulėja. Bet jei pasižiūrim tikrai į istoriją, istorijos pamokas, mes matom, kad dalykai kartojasi. Ir popiežius Pranciškus atvažiavęs į Lietuvą, mums patiems davė nuorodą žiūrėti į savo šaknis, į istoriją. Semtis iš jos, bet ir mokytis iš jos. Labai lengva yra pagalvoti, ypač dabartiniam pasaulyje, kad dalykai tik tai tobulėja tiek moksle, tiek ir žmonių gyvenimuose. Bet pažvelgus giliau, mes matome iš tikrųjų, kad dalykai kartojasi ir ne visi tai gera. Ir Romos imperijos pamokos mums, kaip po visuomenei, bet ir bažnyčiai yra geras priminimas, kokiu keliu mes turėtumėm eiti, kad išgelbėti civilizaciją. Na, aš galvoju, kad šitą knygą jinai atliepia į senai žinomą posakį, kad žmonės nežinantis istorijos lieka vaikais. Tai paskaitę šitą knygą tikrai tapsite trukti labiau saugiai. Nes jinai mums atskleidžia perspektyvą, kuri ilgą laiką buvo pamiršta ir kai gyveni ilgą laiką, kelis šimtus ar net tūkstančius metų kultūroje ar aplinkoje, kur vyrauja krikščioniškos vertybės, pradedi galvoti, kad yra šitie dalykai savaime suprantami. Ir šiandien knyga parodo, kad tai, ką mes turime iki šiol ir kuo džiaugiamės ir ką vertinam, kodėl apskritai vakarų pasaulis yra, net ir dabar dar yra geriausia vieta pasaulyje gyventi. Visi nori emigruoti į vakarų pasaulį, o ne kokį nors kitą pasaulį, kad tie dalykai neatsirado savaime, kad iš tikrųjų mes turim kam būti dėkingi ir tie, kuriem turim būti dėkingi, tai yra tie krikščionys, kurie ištikimai laikėsi savo tikėjimo. Ir kurie, būdami atrodo tokiuose marginalizuoti savo laiku visuomenės pakraščiuose, sugebėjo pakeisti pačią galingiausią to meto civilizaciją. Ir dėka to mes šiandien, kaip minėjau, iš tikrųjų turime tai, ką turime. Bet, kaip ir minėjo arkivyskupas, gyvename laikais, kai tie dalykai, kurie iki šiol buvo savaime aiškus ir savaime suprantami, jie jau pastebime, kad jie pradeda nykti. Ir tada iškyla didysis klausimas, ar šitą kartą mes tiesiog turime su tuo susitaikyti, nu, prieš vėją nepapūsi, pasaulis keičiasi, ar priešingai mes turėtumėm semti stiprybės, kaip ir mūsų himnas sako, kad iš praeitės tavo sūnus ir dukras tai stiprybę semia, ar mes galime iš tikrųjų turėti viltį, kad mes galime, aišku, nepakartoti, bet panašiai kaip ir pirmųjų amžių krikščionis padaryti teigiamą pozityvę įtaką šio laikiniam pasaulyje. Tai man atrodo, kad ši knyga skaitytojui ir teikia supratimo, atskleidžia kampus, kurie pastarojo metu buvo užmiršti ir kartu aš manau, kad jin teikia vimties. Norėčiau pristatyti knygos autorius. Jie buvo yra labai spalvingos asmenybės. Pirmasis Maika Kvilina yra žurnalistas, vedantis televizijos laidas, rašantis knygas,
Jis vaikystėje labai domėjosi nuotykių knygomis ir archeologija. Norėjo tapti archeologu. Bet tada, sako, aš supratau, kad archeologijos mokslas atrodo taip. Tu ateini ir su šepetėliu, ilgai valai, žemės sluoksnis. Ir tai nėra taip įspūdinga. Tada jis atrado bažnyčios tėvų raštus ir sako, čia yra tikroji archeologija, kurią aš noriu užsiimti. Aš noriu atrasti ankstyvą bažnyčią ir pažiūrėti, kaip ji kontrastavo su tuometiniu pasauliu. Tai Maika Kvilina parašė savo pirmąją knygą, kuri buvo apie bažnyčios tėvus. Jis ją parašė kaip populiarią knygą ir staiga ji tapo vadovėlių, universitetinių vadovėlių. Jo paprašė perleisti šią knygą su išnašomis, kad ji tiktų kaip mokslinė knyga. Tai jis yra populiariosios literatūros, sakytume, autorius, kuris labai labai domisi istoriją ir toks televizijos žmogus, šešių vaikų tėvas. O James Papandrėja, jis yra teologijos ir bažnyčios istorijos profesorius, universiteto dėstytojas. Įdomu tai, kad jis taip pat yra muzikantas, kuria dainas ir pats muzikuoja. Ir taip pat Maika Kvilina yra sukūręs dainoms žodžių, įvairioms populiariosios muzikos dainoms. Tai vien šių žmonių gyvenimas rodo, kad jie tokie įvairiapusiški, spalvingi. Ir ši knyga taip pat yra labai spalvinga. Ji yra skirta ne universiteto profesoriams, yra skirta žmonėms, kurie domisi, bažnyčia domisi šiuolaikiniu pasauliu. Ir manyčiau, kad jų priėjimo būdas per ankstyvąją bažnyčią, parodant kontrastą, kaip kontrastingai tuo metu atrodė krikščionių elgesys Romos imperijai, kažkaip padeda suprasti mums, kodėl mes, kaip krikščionys, skelbdami savo tikėjimą, susilaukėm tiek priešiškumo. Bažnyčios mokymas iš tikrųjų dabartinėme, sakytume, kaip pats autorius įvardina, patys autoriai po krikščioniškam pasaulyje, yra toks pats kontrastingas. Autoriai kalba apie septynis perversmus, kuriuos padarė krikščioniai. Tad norėčiau jūsų paklausti, koks perversmas jums patiems atrodė pats svarbiausias, įsimintiniausias ir labiausiai palietęs skaitant knygą? Manau, kad sunku išsirinkti vieną, nes tikrai yra istorijos tėkmė, kaip pasaulis kūrėsi, civilizacija. Bet paimsiu religijos, todėl kad man atrodo, kad religijos vieta visuomeniai paliko mus ir kitose srityse su labai trumpa atmintim. Mes galvojam, kai kalbam apie religijos laisvę, kad tai yra naujai išrasta ar apšvietimo laikotarpį, ar Amerikos įsteigimo, kad ten atsirado kažkokias religijos laisvės. Religijos laisvė anksčiau, dar prieš Romėnų imperiją, religija buvo tampriai susijusi ir su politika. Ir Romėnų imperijoje, skaitome šventam rašte, kad buvo priverstinai garbinti pagonių dievus, todėl kad jie parodė ištikimybę imperatoriui. Tas garbinimas tų dievų nebuvo taip pat siejamas su morale. Buvo reikia užmokėti savo duoklę dievams, o ką tu darai savo asmeniniam gyvenime, buvo tavo reikalas. Ir tai nupaišė iš vienos pusės moralinį aspektą Romos imperijos, bet tuo pačiu ir religijos. Ir krikščionybė atėjo ir buvo ta pirma, kur susiejo religijos praktiką su savo asmeniniu ir visuomeniniu moraliniu gyvenimu. Tai yra ir meilė artimui, tai yra ir etika seksualinėje srityje ir kitose. Ir tą padarius, religijos vaidmo staiga pradeda keistis nuo tik tai išmokėjimo kažkokią duoklį kažkokiam dievam į savo viso gyvenimo perkeitimą. Tada su Konstantinu, su Milano ediktu, buvo paskelbta krikščionybė kaip buvo teisėta religija. Ir čia reikia atkreipti dėmesį, todėl kad mes vis galvojam, kad staiga krikščionybė tampa valstybinė religija ir kitų religijų, pagonių religijų neleidžiama. Iš tikrųjų, tuo metu buvo paskelbta krikščionybė kaip leistina valstybinė religija, bet pagonims buvo leidžiama praktikuoti savo tikėjimą tiek, kiek praktikavo. Ir krikščionybės pritraukimas buvo per pavyzdį, pagal krikščionių pavyzdį, jų gyvenimą, veiklą,
jų gyvenimo liūdėjimą. Ir tokiu būdu daug iš pagonių perėjo į krikščionybę, ne prievartą. Buvo po to, kai pasipriešino Konstantinui, sekantis imperatorius, ir gražino pagonybę, ir jis tada uždraudė krikščionybę, ir buvo krikščionybės baisus persekiojimas, o po to kitas imperatorius vėl atstatė krikščionybę, bet tada buvo pagonių persekiojimas. Tai pirma, iš tikrųjų, religijos laisvė atėjo per krikščionybę Konstantino laikais, ir tas liūdėjimas krikščionybės visuomenėje buvo nuo tų laikų. Taip ir augo, ir su, kaip minėjau, apšvietimo laikotarpiu, ypač Amerikos įsisteigimu, ta religijos laisvės sąvoka pradėjo gauti įgreitį vėl mūsų pasaulyje, bet tai buvo tas, ką krikščionybė iš tikrųjų atnešė. Su vėlesniais laikais atrandame tą atnaujinimą su antro Vatikano suvažiavimo religijos laisvės, kitų teisės, visų teisės pagal sąžinį praktikuoti savo tikėjimą. Bet ką mes randam dabartiniam pasaulyje ir atkreipiame dėmesio pačioj knygoj, tai yra ne religijos laisvė, bet laisvė nuo religijos. Ir mes matom, kaip mūsų visuomenė iškreipamos tos temos. Čia didysis ten buvo teismai, kur mokyklose nebuvo galima ant sienų kryžius dėti, kad kažkas susigavo. Ir tai šita religijos laisvė sąvoka, kur bažnyčia pati davė visuomenė pirmą kartą, kad visi gali pagal savo religiją laisvai praktikuoti ir gyventi, jau mūsų dienose keičiasi į tą sąvoką laisvės nuo religijos. Tai mes matome, kaip bažnyčios atnešamos sąvokos į gyvenimą yra perkeičiamos ir atsisuka dabar naujai prieš bažnyčią, o vėliau tikimės ir autoriai kaip tik ir sako, ką dabar turim daryti, kad gražinti tą pervestą, kur bažnyčia atnešė į civilizaciją. Na, aš gal norėčiau dar paminėti apie pačią knygos struktūrą. Pati knyga yra parašyta taip, 7 revoliucijos, kaip autoriai įvardina, kurias bažnyčia atnešė vakarų civilizaciją arba sukūrė vakarų civilizaciją per 7 revoliucijas. Tai tas skaičius 7 nėra atsitiktinis. Skaičius 7 tai yra bažnyčios tradicijoje yra labai svarbus. Yra 7 dorybės, 7 šventos dvasios dovanos, 7 šventos dvasios vaisiai. Ir ši knyga, man atrodo, jin paima tokį įdomų kampą, nes gali kelti klausimą, tarkim, jeigu tikrai bažnyčia iš Dievo, jeigu katalikų tikėjimas yra iš Dievo, tai ką gero tas katalikų tikėjimas duoda ne tik žmogui, bet ir visuomeniai. Ir labai dažnai mes vadovavomės tokius stereotipinių vaizdinių, kurie apibūdino, čia noriu pasidalinti, vienas bičiulis pasakoja, kaip jo dukra grįžo namo iš katalikiškos mokyklos, ne iš kokios mokyklos, iš katalikiškos. Jis sako, klausyk tėti, sako, po istorijos pamokų, sako, buvo toks labai šviesus antikos laikotarpis, labai toksai dinamiškas ir taip toliau. Tada įsigalėjo krikščionybė ir atėjo tamsieji viduramžiai, teisių varžymas, raganų deginimas ir visos kitos blogybės. Kol pagaliau ateina vėl apšvieta, didžioji prancūzų revoliucija ir va, grįžta liktai šviesai į mūsų pasaulį. Ir atrodo, kad toks, nu, kaip gali pasijuokti ar tai pasišipsuoti klausydamas, bet tokia perspektyva, tokia istoriografinė perspektyva iš tikrųjų yra labai gaji ir nėra nekalta. Nes moralas yra jos, kad štai žiūrėkit, jeigu krikščionybė per 1000 metų nieko negalėjo gero duoti civilizacijai, tai gal nieko ir negali duoti. Gal tada iš jūsų geriau krikščionių neprileisti prie visuomenės, dabar jie eina pas arkivyskupą į katedrą, į mišias, bet dabar nieko nešneka viešoje erdvėje. Tai ši knyga yra tuo vertinga, kad ten nu, tą mitą sugriauna. Galima ją būtų įvardinti kaip mitų griovimo knyga.
Ir kaip jau minėjau, jin parodo, kad kai kurie dalykai, kuriuos mes laikom savaime suprantamais, jie tokie nėra. Jie atsirado tik todėl, kad savo laiku vakarų civilizacijoje įsivyraujo religija, kurią mes pažįstam kaip krikščionybė. O kalbant iš tų septynių revoliucijų, septynių dovanų, man asmeniškai buvo ypač įdomus skyrius apie tai, kaip pasipakeitė krikščionybė šeimos supratimą ir šeimos santykius visuomenėje. Dabar mums atrodo savaime suprantama, kad vyras ir moteris turi viens kitą mylėti, viens kitą gerbti, viens kitų rūpintis, kad vaikai, prioritetas turi būti vaikams, kad kaip Jungtinių Tautų vaiko teisų konvencijai parašyta, kad turi būti atsižvelgiama į geriausius vaikų interesus. Bet iš tikrųjų, antikos laikotarpiu šitie dalykai visiškai nebuvo savaime suprantami. Priešingai, vaikui gimus, tėvas spręsdavo, jis nori tą vaiką auginti ar ne. Ir būdavo praktika, kad tiesiog kūdikiai būdavo paliekami numirti, jau nekalbant apie abortus. Moteris buvo vyro nuosavybė, daiktas, kuri tarnavo vyrui ir jis buvo tiek vertinga, kiek, sakykime, galėjo atliepti vyro poreikį, pratesti savo giminę ar sudaryti kažkokias kitokias praktinės sąjungas. Antikos pasaulyje nieko panašaus nėra, kaip mes dabar suprantam, kad vyras turi būti ištikimas žmonai, ją gerbti, mylėti, dėl jos aukotis. Ne, šitie dalykai ateina tik tai su krikščionybe ir autoriai šitoj knygai, jie puikiai pailistuoja tą revoliucinį perversmą. Mūsų laikais žodis džentelmenas atrodo kaip ir savaime suprantamas. Antikos laikais neegzistuoja džentelmenų. Yra, arba jeigu galima autoriai beje minį, pavartoja tą žodį džentelmenas, bet džentelmenas antikos laikų nieko bendro neturi su pagarbelgėsi su moterimu. Džentelmenas tai yra tarp vyrų, reiškia džentelmenai. Tai ši knyga ir šitas skyrius, kaip ir kitas, tiesiog autoriai parodo, kokie įvyksta radikalus pokyčiai. Įvyksta radikalus pokyčiai būtent dėka to, kad įsivyrauja religija, kuri mato žmogų, kuris yra kaip vyras ir moteris, iš kitoj perspektyvoj. Ir ta perspektyva jinai atveria galimybę atsirasti naujiems santykiam, kurie dar vis, sakykime, išlieka socialinę normą ir mūsų laikais. Aš tik pridėčiau, kad minėjau pradžioje, kuo autoriai yra ankstyvosios bažnyčios tyrėjai, patristikos tyrėjai, ir ko rasite šioje knygoje, labai nemažai ištraukų bažnyčios tėvų, kaip jie kritikuoja antikinę kultūrą arba kaip bažnyčios žmonės, krikščionys apskelbiami nebūtais dalykais ir jie tada aiškina, koks yra mūsų tikėjimas ir kaip susilaukia pajokos. Tai šitą ilustraciją įvairių bažnyčios tėvų iš tikrųjų labai puikiai iliustruoja kontrastą, kokia yra aplinkinė kultūra. Ir tas skyrius apie šeimą, apie vaikus ir moteris iš tikrųjų yra sunku skaityti skyrius, nes ten kalbant, manau, ne tik apie tai, kaip sakė Vygantas, kaip tėvas gimus vaikui nusprendžia, ar jisai jo nori, ar nenori, sveikas, nesveikas. Ar mergaitė, ai ne, per daug kainuoja, nepatogi, bet vaikai buvo išmetami iš šlynus. Ir tuomet, jeigu išlikdavo gyvi, juos susirinkdavo, tai daugiausiai mergaitės, prostitucija. Tai yra labai žiauri kultūra. Tai man labai dėkoju Vygantai už tą ilustraciją, kaip dabar pristatoma antikinė kultūra, kaip labai šviesi, filosofų kultūra. Bet pats Aristotelis, cituojamas šitoje knygoje, sako, na, o tose valstybėse, kur įstatymiškai negalima išmesti vaikų, nu tada reikėtų pasirūpinti abortų. Tai iš tikrųjų, ši knyga turbūt parodys kitokį antikinio pasaulio vaizdą. Ir kitokį supratimą, pavyzdžiui, apie stoikus, kaip labai susivaldančius, kaip jie žiūrėjo į savo gyvenimą ir taip toliau ir panašiai. Aš norėčiau paklausti tada turbūt pagrindinio klausimo. Knyga vadinasi, kaip krikščionybė išgelbėjo civilizaciją ir turi gelbėti vėl. Tai kaip krikščionybė turi gelbėti vėl dabartinę civilizaciją? Knyga įdomi iš to, kad jį parodo tą eigą, per kurią krikščionybė iš tikrųjų perkeitė pasaulį. Ir tai nebuvo nei politinis ėjimas, nei jėgos naudojimas. Bet kaip jau dabar minėjau, ten savo gyvenimo liūdėjimo, savo meilės nukreipimo visiems. Ir tas pasirengimas net
dėl to mirti, paaukoti savo gyvybę, ne tik dėl religijos praktikavimo, bet ėjimas prieš srovę, atsirasti kalėjimuose. Pirmieji krikščionys pirmų šimtmečių rizikavo visą gyvybę, kad galėtų tą padaryti, bet jie neapsiribojo, ir kas buvo tai kultūrai visiškai svetima, yra, kad jie neapsiribojo padėti kitiems, vargšams, tuos pačius išmestus kūdikius. Tai krikščionys patys surinkdavo ir augindavo ir išgelbėdavo. Moteris, našles, tai buvo viena iš didelių veikimų bažnyčios tuo metu, ir jie nesirūpino tik savam rate, kas buvo įprasta antikoje. Net filantropija antikoje buvo pastatyta ant tokio pamato, kad aš padėsiu kitam, tikėdamasis, kad jis man padės, net iš žemesnės pusės, jis taps mano gerbėjas, sekėjas ir taip toliau. O su krikščionimis atėjo ta, kad aš padedu neapskaičiuotai kitam. Tas vėliau pasirodė, kai buvo marai, kitos ligos, kad atsidarė ir ligoninės, rūpindavosi, slaugydavo ir ne tik krikščionys, ne tik iš savo rato, bet ir plačiau. Žinoma, ten pirmiausiai plačiai skaitome ir šventajame rašte, kaip pirmos bendruomenės rūpindavosi vargšais iš savo tarpo. Bet tai buvo neapsiribojama to, ir tas nustebino pačius pagonis, kad kaip čia šitie žmonės, bet tokiu būdu, tokiu liūdijimu jie ir suviliojo ar pasikvietė krikščionį, į krikščionį bendruomenę šitos pagonis. Vėliau, kaip minėjau, imperatoriai bandė uždrausti krikščionybę dar kartą, ir jie bandydavo perimti šitos procesus į savo rankas. Tai ir ligoninių, ir vargšų šalpa, ką iki šiol mes matom, kad tai valstybės funkcija perėmė iš bažnyčios. Tai pirmuose šimtmečiuose, kai imperatoriai bandė perimti, tai jiems visiškai nepasisekė, nes turtingieji nematė jokio reikalo savo pinigus skirti vargšams, į kuriuos jie žiūrėjo iš aukšto, kaip nereikalingus, ir kad žmogus, kuris yra neturta, tai jis pats kaltas dėl savo to neturto ir nepasisekė tarp pagonių tą išvystyti. Ant tie, kad tas dar kartais ir matosi mūsų sistemose, bet yra ir iššūkis krikščionėms, kad jei mes norim šiandien atnaujinti, išgelbėti civilizaciją iš naujo, tai krikščionys turi tapti vis labiau panašesni į tuos pirmus krikščionys, į tuos, kurie pasirengia mirti už savo tikėjimą, į tuos, kurie pasirengia tikrai aukotis, labdara, artimo meilės darbais, ir kad tai yra, nu, iš tikrųjų krikščionybės vizitinė kortelė. Ir jei tampa krikščionybė tik normų sekimas arba kažkokių taisyklių sekimas, ji tampa nepatraukli ir ji tampa nepajėgi perkeisti nei žmogaus, nei pasaulio. Tai knyga iš tikrųjų meta iššūkį dėl to pasaulio pakeitimo, civilizacijos atnaujinimo, bet ir tiems, kurie save laiko krikščionėmis, meta labai didelį iššūkį, kaip iš tikrųjų aš save matau kaip po krikščionį, kaip aš tą rodau pasaulyje, rodau savo asmeninį gyvenimą. Tai ir bendras atsivertimas, ir asmeninis atsivertimas pabrėžimas šitoje istorijoje. Va, aš galvoju, kad čia šitoje vietoje turbūt yra vienas svarbus niuansas. Tai bandau su arkivyskupu polemizuoti. Šiaip tokia dabartinė paradigma, kad nu, mes turim liudyti savo gyvenimu, krikščioniško gyvenimo grožį, Kristaus meilę, ir vien tuo mes pakeisime pasaulį. Ir tai yra tiesa, bet man atrodo, ne visa tiesa. Iš tiesų, būti krikščionimi ir liudyti, bent jau, ką parodo autoriai pirmais amžiais, tai buvo pasirengus, reiškia, būti pasirengus mokėti kainą už savo tikėjimą.
Kitaip tariant, krikščionys jie neturėjo tokios iliuzijos kaip, nu, arba tokio optimizmo, kurį turėjo senovės graikų filosofai, pavyzdžiui, Sokratas, kuris sakė, kad jeigu žmogus žino, kas yra gerai, jis automatiškai elgsis gerai. Ne, krikščionys žino, kad vis tik tai mes, net ir žinodami, kas yra gerai, nu, savo aplinkoj, savo patirti, tą puikiai matome, vis tiek galime būti linkę į blogį. Ir blogis jis nėra pasyvus, blogis yra aktyvi jėga, kuri veikia per žmonės. Nu, va, šiandien irgi reikėtų paminėti, kad tai yra metinės Ukrainos karo, kad mes matom, kas yra aktyvus blogis. Ir kai tu susiduri su aktyviu blogu, tarkim, atgyveni tokioje valstybėje, kur yra agresorė, neužtenka tik tai būti gerų piliečių. Bet tu turi tada apsispręsti, ar tu išstoji ir tu pasakai, kad tai yra dalykai, kuriem aš negaliu pritarti. Tu puikiai žinai, kad jeigu tu tą padarysi, tu gali sugriauti savo karjerą, prarasti pajamas, prarasti socialinius ryšius, galbūt būti pasodintas į kalėjimą, galbūt galiausiai būti nužudytas. Tai man atrodo, vat, ką autorius parodo, kad iš tiesų, jeigu tu nori pakeisti kultūrą ar civilizaciją, jeigu nori, tai neužtenka tik tai būti šiaip geru žmogumi, bet pirmiausiai tu turi būti pasirengęs gyventi tiesoje, ne tik už tą gyvenimą tau reikės sumokėti kainą, kodėl kokia didelė. Ir krikščionys tą darė. Čia, ką ir arkivyskupas minėjo, ir knygoje yra akcentuojama, kaip prasidėjo krikščionių persekiojimai. Na, krikščionių, nors jau prieš pat persekiojimų pabaigą, jų Romos imperijų buvo labai daug. Jie nedarė revoliucijos, jie nedarė sukilimo, jie nebandė universitų valdžios. Bet jie irgi neužsidarė tik tai savo privačioj erdvėj, jie nuolat pabrėždavo, kad mes negalime tarnauti blogai. Mes turime dalykus vadinti tikrais vardais, kad tai, kas yra dora, kas yra nedora, nedora. Ir jeigu jūs mane verčiate prisidėti prie to, kas yra nedora, tai aš verčiau sutiksiu nukentėti, sumokėti kainą, negu pateikti kompromisus. Tai čia, man atrodo, yra tas labai svarbus krikščioniško liūdėjimo aspektas, kuris mūsų laikais pamirštamas. Va, tai būtent krikščioniškai aplinkoje, kas yra liūdėjimai, tai atsistojant sieno žmogus ir papasakoja, kaip jam kažkokių gražių dalykų nutiko gyvenime. Pirmien krikščionių liūdėjimas yra martyrum. Tai reiškia, tu paliūdėjai tada, kai tu sumoki kainą už savo tikėjimą. Dar galiu pridėti čia. Skaitant knygą, vienas dalykas, kur man įstrigo, ant kiek yra panašus vėl Romos imperijos laikas ir šiandienos laikas. Net pavyzdžiuose, kur apie bažnyčios tėvus, kurie savo žmonės mokė visuomenėje, kur buvo lytinis paleistuvavimas, palaidumas, kai buvo pilnas smurto ir tas smurtas buvo būdas žmonėms pramogą. Mes žinom apie, kai krikščionis metė gyvuliams, kovom. Bet bažnyčios tėvai mokino, kad neužtenka tik nedalyvauti tuose dalykuose. Jei juos stebi, jei nueini ir ten buvo tokios pramogos, ar žmonės prie žmonės, ar prieš gyvulius žūsta, ar paleistuvystės teatre scenas, tai tu nusikalti tiek pat, kiek tu nusikalti dalyvaudamas, todėl krikščionėms nedėra net ir ten dalyvauti. Čia prieš 2000 metų. Dabar pasižiūrim, į ką tai reiškia stebėti šalies su visa mūsų socialiniais tinklais, internetu, vaizdais, kuriais esame bombarduojami reklamoje, ir taip pat vaikų žaidimais, kur yra ant kiek pilni smurto. Ir skaitai, ką šitie bažnyčios tėvai prieš beveik 2000 metų kalbėjo, matome, kiek ta situacija yra mums tokia pati. Ir kad mes turime apsispręsti, kaip o krikščionės, jei norim iš tikrųjų pakeisti mūsų civilizaciją, kad mes turim grįžti į savo šaknis ir sugebėti taip pat liudyti tikėjimą ir apreikštą tikėjimą, kaip jie tada daro. Norėčiau dar atkreipti dėmesį į kelis paties autorius įvardintus tikslus, kodėl jis rašė knygą. Vienas iš jų sako, aš noriu padrasinti, paskatinti dabartinius krikščionius
gyventi kuo gilesnį krikščionišką gyvenimą. Jie sako, mes galvom, kad mes turime kažką išrasti, kad krikščionybė kažkaip turi būti įmantriai ypatingai gyvenime. Ir autoriai sako, pasižiūrėkite į ankstyvoje bažnyčią, jie tiesiog bandė pilnai gyventinti savo krikščionišką tikėjimą. Ir sako, ši knyga yra paraginimas jau, kad tai veikia. Toks pilnutinis krikščioniškas gyvenimas veikia. Bet antra, šita knyga parašyta ir kaip apologetinė knyga, kuri skirta ginti neteisingai kaltinamą tikėjimą, bet ne kažkaip teologiniais argumentais, bet parodant istoriškai, kaip atrodė bažnyčia tuometinio pasaulyje ir kaip Vygantas minėjo, kažkaip atstatyti tą iškreiptą tiek antikinio pasaulio, tiek krikščionybės vaizdą. Bet mes galim pasakyti bažnyčiai tokį kaltinimą ir patys autoriai tai mini, bet kiek dabar blogybė yra bažnyčiai. Bet čia yra vytinio išnaudojimo skandalas, siaubingas dalykas. Ir patys autoriai sako, taip, yra siaubingas dalykas bažnyčioje, yra labai daug padaryta klaidų ir vis dar daromas, bet ką atkreipė dėmesį, kokį dėmesį, ką atkreipė dėmesį autoriai, kad šita kritika yra paremta pačios krikščionybės iškeltais moraliniais kriterijais, pačios bažnyčios argumentais. Norėčiau paprašyti Vygantai jūs pakomentuoti, kaip jūs manote, matote šią situaciją. Na, iš tikrųjų, čia yra keli momentai. Tai gal pradedant nuo to, kad bet ką kritikuoti, tu turi turėti tam tikrą standartą, turi turėti moralinį standartą. Milda teisingai ir taip neįpastebi, kad dažnai tas standartas, kuriuo kritikuojama bažnyčia, jis atsirado iš pačios bažnyčios, iš krikščionių tradicijos. Ir aišku, tai yra suprantama, nes tas pasakymas, kad jeigu jau kažką skelbi, tai turi taip gyventi, tai ir pačiai bažnyčiai tas standartas jis tampa daug aukštesnis. Sakykim, blogio egzistuoja visur, bet jeigu blogis pasireiškia bažnyčioje, tai turėtų būti to gėrio atstovė, tai tas žaidžia daug skaudžiau ir tada yra labai lengvai, na, sakykime, pasidaryti išvadą. Nu, bet žiūrėkit, bažnyčia nieko gero. Bet pamirštama, kad iš tikrųjų tai, ką mes turime, tai, kad mes galime tik čia va, dabar savo sėdėti ir diskutuoti laisvai apie dalykus, yra tik todėl, kad mes gyvename vakarų civilizacijoje, kuri nebūtų atsiradusi be krikščionų, be bažnyčios. O kitas aspektas yra tai, na, aš atsiskleisiu. Dėstau tokį dalyką, kaip apologėti religiniam švietimui, tai man čia ta knyga yra labai vertinga ir svarbi. Ir, bet dėstau ne tuo tradiciniu kampu, kaip yra traktatai apie religijos pateisinimą, apie katalikybės pateisinimą, apie tai, kad Kristus buvo Dievas, bet būtent iš to istorinio taško, nes šiuo metu daugiausiai kritikos, nu, arba vienas iš tų sričių, kur daugiausiai yra religija kritikuojama, tai būtent istoriniais argumentais. Aha, kryžiaus karai, inkvizicija, mokslo persikėjimas, viduramžių tamsa ir taip toliau ir panašiai. Taip, nors ši knyga nėra, sakykime, apie tą laikotarpį, nėra apie ankstesnį laikotarpį, bet jinai leidžia pamatyti tą visiškai kitą perspektyvą, kad iš tikrųjų su krikščionybės atėjimu į vakarų pasaulį prasidėjo na, naujas visiškai radikaliai kitoks, ir be galo dinamiškas, be galo svarbus mūsų civilizacijos raidos etapas. Ir dar trečia mintis, kurią norėčiau galbūt pasakyčiau, reaguodamas Kamildą pačiai pradžioje, minėjai, kad knyga nėra skirta akademikams, nu, aš esu akademikas. Tai jinai yra įdomi tuo, kad iš tiesų jinai, nu, mano galva, yra skirta ir plačiai visuomeniai, ar, sakykime, kaip pasauliečiams, kuriem nebūtina turėti aukštą išsilavinimą, kad galėtum skaityti šitą knygą, bet jis tikrai provokuoja akademikus. Ir aš manau, kad ta knyga taip pat įdomi akademikams, nes jis mane pati, nors jau tai nėra ta materija, man nežinoma. Po šitos knygos paskaitimo aš skaitysiu kai kurios bažnyčios tėvus ir kai kurios dokumentus, nes man jie sušvito visai naujai ir supratau, kad jie gali dar atskleisti naujus kampus. Tai žodžiu, tai yra knyga, kuri na, stimuliuoja ir mąstymą, ir stimuliuoja pokalbį, tai tikrai verta ją paskaityti. Mane stimuliuoja temą toliau mesti, man tinka ir tiem žmonėm, kur nepažįsta bažnyčios istorijos, šaknų, supažinti su bažnyčios tėvais ir kaip bažnyčia padėti visuomenį. Man dar svarbiau būtų eiliniam katalikui, eiliniam krikščioniui net,
Nes paskutinis skyrius, aš net pavadinčiau ilgą sąžinę sąskaitą, prie kurios galima ilgai pamastyti, kur link mes einam kaip bažnyčia ir tuo pačiu kaip individai krikščionys. Ką mums reikia daryti, jeigu mes norim iš tikrųjų gelbėti dabartinę civilizaciją, gelbėti mūsų visuomenę, stiprinti ją, gražinti ją prie savo stiprių šakų. Ir ten tikrai viena iš tų, sakyčiau, nu, jie patys pasako, pristatė kokie 10 puslapių tokių mąstymų, ką reikia daryti, tada paragina autoriai, grįžkit per šitą, pabraukite, ką jūs manot svarbiausia. Grįžkite vėl, pabraukite, ką jūs galvojat, kad man reikia padaryti. Ir tokia tikrai permastyti, kaip šitas paliečia mano gyvenimą. Bet turbūt, jei patiko man, kaip autoriai užbaigia, nes iš tikrųjų tokia raktinė frazė, turime prisiminti, kad mes esame bažnyčia. Tai nėra kažkokia bažnyčia tenai. Ir arkivyskupas dažnai tą gauna priekaištą, kad jūs bažnyčia turi eiti ir kalbėti dėl kažkokio pakeitimo visuomenė. Tai su tuo sutinku, bet nesutinku, kad tai tik tai hierarchai, neturėtų būti hierarchai. Kad bažnyčia esame visi ir kad mes turime eiti ir kalbėti, mes turime liūdyti savo gyvenimą. Ir autoriai bent aiškiai tą pristato, kad tai nėra vienas kažkokia atskira dalis bažnyčios. Bet pristatyti, aš kai klausė nesenai, ar bažnyčia turėtų dalyvauti politikai. Nu, atsakymas yra labai aiškus. Kaip supranti bažnyčią? Ar tai taip būtų dvasininkų kažkokią politinę partiją? Tikrai ne, ir nepridojama. Iš kitos pusės, jei mes suprantam bažnyčią, kaip visus žmonės priklausančius bažnyčioj, tai tie patys žmonės yra tos visuomenės piliečiai. Ir jie pagal pareigą savo pilietišką turi dalyvauti politiniuose procesuose, valstybės gyvenime. Ir iš tos supratimo, kad mes visi esame ta bažnyčia, mes privalome nešti šitą gerąją naujieną šiandienos visuomenė, šiandienos civilizacija. Mums liko 10 minučių. Dabar yra laikas klausimams. Norėtumėte užduoti klausimą, kilstyti ranką, prinešti mikrofoną. Bet jeigu dar nėra klausimo, tai mes tiesiog kalbėsime ir bet kada dabar šito besitęsiančio pokalbio metu tiesiog duokite ženklą. Gerai? Tai tęsim pokalbį. Vygantai, kadangi jūs užsiminėt, kad per savo apologetikos paskaitą remiate savo istorinių požiūrį, ne, tokį istorijos permąstymo bažnyčios, tai noriu paklausti, tai koks momentas konkretus iš šios knygos atsirasdavo jūsų kurse? Pagavai, čia yra tų momentų, momentų yra ne vienas, bet šiaip iš tiesų gal ne tai, kad aš galvoju naujas momentas, man pavyzdžiui, kad naujas momentas buvo ir pasikeitimas darbo santykiuose. Bet, nu, vėlgi, kadangi kursas yra ribotas, tai pas mane yra tokia viena paskaita, ar viduramžiai buvo tamsus. Ir kodėl vis tik tai yra mitas, tai, nu, atsakymų yra galima rasti šito knygų. Keičiasi darbo santykiai, keičiasi santykiai bendruomeniai. Čia, kaip paminėjau, darbo santykiai, va tas įdomus klausimas, nes mes kaip ir nesusimastum, dabar mum atrodo, o kas yra negarbingo dirbti, kokį rankų darbą, užsimti, vat kažką. Pasirodo, kad tai nebuvo savai neaišku pirmaisiais krikščionybės amžiais, kad jeigu tu esi pasiturintis žmogus, tu negali sau leisti dirbti, tai vaikščioti į pramogas. Tai turbūt, nu, šitie aspektai, tiesiog man šitą knygą labiau padės paaiškinti, kodėl įvyko ta transformacija viduramžiais ir kodėl tai buvo dalykai, kurie nebuvo savai nesupranti. Klausiu tada arkivyskupo, jeigu jūs dėstytumėte šį kursą, kokį aspektą įtrauktumėte? Aš turbūt ne šį kursą, apologetiką. Ta pati iš esmės, ką sakiau, man atrodo, kad supratimas, kad šiandien mums reikia naudoti tos pačius principus,
kurie anksčiau pakeitė. Mums, kaip Vykintas minėjo, kai kurie dalykai atrodo savaime aiškus, jie nebuvo. Čia yra krikščionybės įnašas į civilizaciją, bet kaip krikščionys tą dalyką įnešė į civilizaciją, yra nemažiau svarbu, negu ką jie įnešė. Jie savo asmeninio gyvenimo liudijo ir tie pasikeitimai civilizacijoje iš tikrųjų kilo iš apreikšto Dievo žodžio mokymo apie santykį. Santykį savo šeimoje, kas jau buvo minėta, santykį bendruomeniai tarp valstybės ir piliečių, santykiai tarp žmogaus ir Dievo. Visi tie dalykai iškyla iš krikščionybės esmės. Ir jeigu mes sugebėtumėm liūdyti tą, mūsų visuomenė pasikeistų. Mane vienas politikas labai gražiai vieną kartą pasakė į vietą, kai nuėjau kalbėti apie abortų įstatymus Lietuvoje gyvybės apsaugojimą. Sakė vyskupė, sako, mes visi politikai iš karto pakeliam rankas, kad uždrausti abortą Lietuvoje problemų nebūtų, jeigu jūs įtikintumėt savo katalikus, kad reikėtų neturėti abortų mūsų visuomenėje. Tai jei krikščionys iš tikrųjų būtų krikščionys pirmojo amžiaus ir būtų nusistatę visą kainą gelbėti gyvybės, tai reiškia kurti vaikų prieglaudas, padėti moteriams, kurios svarsto ar daryti abortą. Jeigu tikintieji imtųsi tą pačią poziciją kaip pirmo amžiaus tikintieji, perkeisti visuomenę, tai visuomenė būtų perkeisti. Mūsų problema didžiausia, viena, kad mes nepažįstam savo šaknų, savo istorijos, antra, mes turime pažiūrėti į save ir pažiūrėti, ar mes esame pasiruošę mirti už tą tikėjimą, arba aukotis ne tik pinigais, bet savo darbus, savo reputaciją, kaip Vykintas minėjo, ar kiek mes pasiruošę tikrai būti tie krikščionys, kurių buvimas perkeičia visuomenę. Jėzus sako, jūs esate žemės druska. Žemės druska kaip tik duoda tą skonį gyvenimą. Mes turim tą, ypač dabar gavėnios metu, tai ir šitą knygą, kaip sakau, paskutinis skyrius gavėniai, kaip po mąstymo medžiaga yra tokia. Sunki, bet tokia. Pabaigai tos provokuojantis klausimas. Man ne visi šio dabartiniai žmonės yra krikščionys, tai kultūra autorių vadinama pakrikščioniška, bet gal kaip nors būtų galima perimti kokius nors visuomeninius politinius veikimo principus krikščioniškus, bet be tikėjimo, gal kažkaip taip pavyktų išlaikyti šitą civilizaciją. Ką atsakytume? Na tai, čia ką ir arkivyskupas pasakė, kad jeigu tu tik tai perimi tos principus, tai nu, yra taisyklių rinkinys. Tu gali parašyti patį gražiausią etikos kodeksą, bet pats etikos kodeksas tavęs nemotyvuoja. O motyvuoja tiesa arba žinojimas, kad bažnyčia žino gyvenimo paslaptį. Ir tu per ją tu gali tapti tos paslapties dalininku ir na, tai buvo pagrindinė motyvacija pirmaujančių krikščionams. Tai įkvėpė vakarų kultūrą ir aš manau, kad mes turime grįžti ir galime grįžti ir mūsų laikais prie to. Sakėte tą patį, ką aš sakau, tai galiu pasikartoti. Iš tikrųjų yra tas, kad mes turime grįžti į tą savo krikščionybės supratimą, kuris perkeičia mūsų autentiškumas kaip krikščionys ir kaip ir pirmųjų amžių. Yra tas, kas perkeičia kitą žmogų. Kalbėti apie tai ir ankstyvėjai visi kurbanė. Išneša to šaknys to, yra, kad žmogus dėja yra nuodėmingas, yra savanaudiškas ir tą istorijoje pamatė įvairių imperijų vadovai. Bandė tą įvesti pagal įstatymą ir tas neveikia, nes žmogus, kai pasiekia kažkokią momentą, kai tampa gyvenimas patogus, pasidaro savanaudiškas. Ten yra ta vieta šitoj knygoj, kur kalba apie tą permainą civilizacijų, kas 200 metų. Taip tokia vienas sakinys, kur apibūdino tautos vystėsi tokia linkme. Nuo vergijos iki dvasinio tikėjimo, nuo tikėjimo iki didžiulės drąsos,
nuo drąsos iki laisvės, nuo laisvės iki gerovės, nuo gerovės iki savanaudiškumo, nuo savanaudiškumo iki pasitenkinimo, nuo pasitenkinimo iki apatijos, nuo apatijos iki priklausomybės, nuo priklausomybės iki vergijos. Tai mes matom tą ratą, kuris ir kai tik mes dabar kalbam apie ne tik laisvę, bet apie gerovės visuomenę, tai mes turim labai saugotis, kad mes netaptumėm pasitenkinti savem, apatiški ir priklausomi. Ir tada tampam vėl į tą vergiją. Dabar yra tas laikas, kur iš tikrųjų krikščionybė gali padėti labai daug mūsų visuomenėje ir pasaulyje, bet mes patys turim apsispręsti iš tikrųjų, kad einam tuo keliu. Ir istorija parodo, kad gali būti didžiulė pokyčiai. Noriu pabaigti, liepdama abiem religentam C.S. Lewis, autoriaus žodžiais, tiksliau autoriaus asmenė patirtim. Tai tas žmogus, kuris parašė Narnijos kroniką, knygą tiesiog krikščionybė, krikščionis, protestantas, apologetas. Vienam gyvenimo etape jisai bandė gyventi pagal sąžinę. Jis dar nebuvo atsivertęs ir tiesiog sakė, aš noriu gyventi taip, žinau, kas yra teisinga, dabar darysiu tai, ką žinau, esam teisinga. Ir jam nepavyko, jis suprato, kad man reikia išorinės pagalbos, nors aš žinau, aš pats negaliu. Tai ši knyga padrasinimas, paskatinimas mums visiems. Mes negalim vieni be išorinės pagalbos, bet ši pagalba yra. Ačiū Jums. Ačiū, mėly klausytojai. Gražių kitų susitikimų. Sėdėkite.